tiltą. Pasiekiau Buivydžių tiltą. Įspaudimų kaip kengų. Nesušlapsim, tai bus iš viso gerai. Maistas. Čia atvažiavom. Nu ką, prasideda dar viena bikepacking kelionė. Aš varau starte 1 iki Švenčionėlių, 125 kilai. Ir už 5 valandų atvažiuos draugai į Švenčionėlius vakare. Tai bandau spėti per 5 valandas prasukti, toks race mode. Ką varau jau 2 valandas. Normalized power virš 200. Visai greit važiuoju. Bet tas greitai tai tokie keliukai čia. 2-3 metro vidutinis. Tai judu, manau spėsiu. Nu ką, trumpa pertraukėlė Buivydžiuose. Stojau, greit vandens užsipirkau. Pasipildžiau kartuvės. Varau toliau, šiaip neblogai sekasi, tik vienoje vietoje buvo labai daug smėlio. Tai galvojau, kad nelabai spėsiu, bet po to vėl geras kelias buvo, tai visai greitai. Pasiekiau Buivydžių tiltą. Jis toks, pagal čia ženklus, tai rašo, kad jau avarinis, bet šiaip visai geras šitas tiltas. Kažkada prieš kokių 10-15 metų čia su motociklais dar net važiuodavo. Priėjau vidurį, tai būklė iš tikro ne per geriausia. Aš su klipsais einu ir išlaužinėju tas lentutės kai kurias. Ties visos sutrešusios. Va, būklė maždaug tokia. Ten stirnai kažkur už kalvos taip šakinėja. Tik galva matosi. Va, stovi. Šokau į plentą, turbūt matosi dėl ko. Galbūt nukirsiu kokių 10 kilų off-roadų, bet tiesiai varysiu, tolisiu nuo to lietaus. Tai gal pavyks atitrūkti, nes pagal meteo tai lyja tenais. Ir Lukas rašė, kad lyja. Varau ten, va, per miškas į Baltarusiją. Bėgu nuo to lietučio. Nu ką, bėgau, bet vis tiek pasivijo mane. Nu, liko apie 2 kilų. Tai gal per daug nesušlapsiu. Pasiekiau stotį. Šaltas, šlapės, visas valandą laiko važiavau per lietų. Dar liko apie pusvalandį palaukti Lukas su Andrium. Atvažiuos. Nu va, atvažiavo. Andrius jau atrivė. Pirmas. Nu ką, atvažiavom, ruošiam stovyklą, o ten Andriaus. O čia mes su Luku. Lukas pamiršo tentą. Gerai, kad šiandien štormas, nebus štormo. Tai vat daro tokį būrę uodų, tai kas pusę sekundės įkanda. Maždaug čia žemina. Ir čia va dar filmuoja mus. Tai esam saugus. Darome savo vakarienę. Grikiai, undo. Vaikų žvirė. Čia va Lukos etapas. Čia mano palapinė po tentų sėdim, nes lyja. Jau sulindę savo guoliuose. Pila gerai, va Lukas. Čia dviratis, viskas kraunasi. Visiškas čilas. Nu ką, 7 ryto, atsikėliau kavą darausi, žiauriai pavargęs, draugai dar miega, nesušlapom, visą naktį lyja. Tai jo, biškį ruošimės. Ai, Andrius nemiega, jau tam burba kažką tai. Nu ką, ramiai susipakavom, Andrius dar ten kuičiasi. 10 valandų ir pradėsim važiuoti. Knysasi, va Lukas pasiruošęs stovi.
Visas kaip varžybinis, mano dviratis irgi paruoštas, o Andrius, va, iš arti jo. Kaip draugai bėda. Kokia bėda? Kokia bėda? Bėda, va. Ryšk jūrinį mazgą. Bantukas. Ką paidėjom, Andrius jau atakuoja į kalniuką. Lukas laikosi ir aš užšiukšliam. Andrius ten palamoja kažkur atsilikęs. Lukas su gravel va atakuoja, o Andrius va ten va. Toli. Varom va. Gravel maršrutas. Gerai riedantis. Stovim Ignalinai pavalgyti. Dedam kontentą į online. Va ten dviratukai. Čia ežeras. Nu va, čia viską reikia už Instagraminti. Maistas, va čia va geliukas. Iš šito visą energiją. Ta padažą būtinai nufilmuoš? Būtinai. Turėsiu du, nes Lukas nevalgys savo gėlių. Ai, tai dvigubai. Kiekvienai kojai po vieną. Pavalgiam, važiuojam Ignalinai per tiltuką. Va, Lukas selfie darosi. Andrius. Vėl paskutinis, ne? O sustojom dar pasirinkti uogų biškį. Čia visi sustoja pamyšti, tai labai gera vieta rinkti uogą. Toj varysim toliau. Daug geležies. Daug geležies čia? Jo. Nu gerai. Žemogėse daug. Kojos kaip geležys bus. Pašuniukai atbėga. Labas. O Andriui man tai rodiritis sulūžo. Net šunis atbėgo pasižiūrėti. Ai kaip gerai. Ginučių malūnas. Va, sustojam pačilinti. Pasaka jau vienas kitam, kaip lengva jam šiandien. Va, Lukas ten, o čia Baidarių sostinė. Nu ką, pačilinam prie malūno, judam toliau. Dar šiandien nemažai praminti reikia. Kaip nuotaikėlė nukaitų? Puikiai nuotaikėlė pas Luką. Tvarim ant ledakalnio. Va, Lukas. Andrius kažkur. Va. Nu kaip? Patiko? Va, pirmą paleidžiam gravelistą. Be problemų. O antrą downhillerį. Nu gal rėmas nelūž. Pats pasisemti. Va, šaltinis. Ai, čia šaltinis? Čia prie parduotuvės, va. Ir piliesi. Ko atsigeri? Ir pilnas energijos. Jo, elektrolitų. Visko druskų. Va, Lukas irgi pildo elektrolitus, atsargas ir šaltinis iš sienos. Važiavam. Ir buvo staigus sustojimas į voveruškų rojų. Kaip čia? Nu jo, visai neblogai čia. Gražu, ką? Varėm ir privarėm tiltą. O, šitą nufilmavau. Šiaip tu mėgsti kur nors įsmygti. Fainas šitas tiltas. Reikia vytis draugus. Čia atvažiavom kažkokį tai. Gerai ten takelis eina? Jo. Bus galima segmentą sukurti čia. Varom per Labanorą. Vietos nuostabios. Tempas irgi. Pasiekėm Labanoro miestelį. Jau esam nusivarę visi. Žiauriai kažkaip sunkiai minasi. Nors tų kilometrų netiek ir daug pravažiavom, gal kokio 8. Bet kažkaip labai sunku, nežinau, ir visiems. Tai va dabar čia užsiskuotinom su Liuko, čilinsim čia. Lukas sakė, turi appsą.
Ten, sakysiu, apsu pigiau. Čia tokia va reklama. Tai ima kavos mum. Va, fotkina tokį gražų aparatą. Čia prie tos Labanoro parduotuvės, tai pusė gyvenimo praleista. O Andrius va atsigulė čia pamiegoti. Va. Ką tu čia vis buliambas su tuo telefonu? Taigi vlogui. Pastoviai. Pastoviai. Nėra privatumo, nei kokio. Nėra, taigi vlogui. Mes youtuberiai. Buvo nuspręsta važiuoti greičiausių kelių prie ežero, nes visi labai gerai pailsėję yra. Jo, aš pats tai kietas. Andrius bando trivo. Pasidarė tarpą. Va, varom su Luku normaliai, reikia Andriaus laukti. Laukiam tavęs. Nu, tai pasakok. Ką pasakok? Nu, tai pasakok. Pagal fizinį čia iš 3 kelintas. Pagal fiskultūrą? Pagal fiskultūrą. Nu, reiktų atvirai jo prisipažinti, kad nuo galo. Nuo galo. Jo. Tenkintas dabar? Jo. Ką atvažiavam stovyklavietę, šiandien tik 9 kilų pravažiavam. Tai pasistatėm va tokį visišką šalašą. Iš visko, ką turim. Nes ryte škvalas bus. Tai toks namukas. Mes Andrium šonuose palapiniai. O Lukas tokį va namuką. Va, daromės valgyti. O Lukas dar atsispaudimų kaip čia kengūriniai. Nu va, kačiokas. Taip iš toliau mūsų stovyklavietė atrodo. Įdomiai tas visas tentų ir palapinių namelis atrodo. Čia toks vaizdas nuo ežero kranto. Mes ten ant kalno viršų įsikūrę. Gražus vakaras. Atsikėlėm 7 ryto, tiksliau aš atsikėliau, draugai miega. Už valandos jau pagal prognozes turi pradėti lyt. Žiūrėjau radarą, tai ateina didžiulis lietus. Kokias 2 valandas turės lyt, tai pralauksim tame visame ir tada ruošimės ir važiuosim. Šiandien iki Vilniaus reikia, tai nežinau, kažkaip tai dasibrausim, tikiuosi. Rytiniai pusryčiai. Lukas pompina. Nu, jau gerai? 30. Nu, pažiūrėsim, kaip tau šiandien minsis. Gal 30 km nusimint. Gal 30 nusimint. Ateina lietus, pakuojamės dviračius po tentų, slepiam. Va. 1, 2. Kad stabdį neužsispausų, tai skiedrą medžiai įkišau į keliperį. Nu va, susipakavom viską. Dviračiai po tentų. Lukas, va ten dar vienas dviratis. Ir va Andrius. Žiauriai gerai atrodo. Jeigu dar nesušlapsim, tai bus iš viso gerai. Čia toks 3 šiam view. Nu jau sėdėm, visi smigo, miega. Lietutis pila. Čilinam dabar taip 2 valandas turbūt. Pas tave chemija. Va, milteliai toliau maišami. Kur? Pralaukiam lietų. Va. Nu ką, baigėsi lietus, susidėjom daiktus ir varom. Šiandien dar nemažai pramint liko. Tai visi va pasiruošę, mano dviratis, Luko dviratis. Ne visi pasiruošė, va. Užstrigo to. Tai prasisegęs, kad muskulai matytus kaip Silvestris. Kas čia vyksta su to maikė? Kas vyksta? Užstrigo užtruktuko. Oi, va, užsisegė. Pati užsisegė. Luku pasiruošę, va, tas kuičiasi. Ir čia dar kažkokį parašoką valgo. Kokį parašoką? Grikių nematei?
Pasiekėm Joniškį. Gerai kuo eina. Normaliai važiuojasi. Draugai va. Kam gerai, kam sunkiai. Visiškai švieži. Vienas va antras. Jūs turit kažkokių komentarų ar ne? Valgyt. Kol dalydė. Toli traukinys. Koks dar traukinys? Traukinys galėsi vat man ant ratų. Traukinys. Traukinys. Net paėmiau be cukraus. Ką veiki? Ką veiki? Tai parodyk. Ką parodyk? Ką tu čia filmuoji? Vėl užsimaišė. Kompromituojančius įrodymus. Privažiavam tiltą per Žeimeną. Keliaujam toliau. Šitas tai fainas, kokybiškas tiltukas. Žeimena čia visai tokia plati. Nu kaip nuotaikos. Puikas. Kaip pas tą Andriau nuotaikos? Varom, man pramušė. Nu ką, pasiekėm Santaką. Nuotaikos tai jau tokios paliegusios pas kolegas, draugus, bet dar judami priekį, užtikrintai. Nu nuotaikos varžybinės, draugai va, nusiteikę lenktynėm. Bus iš jūsų komentarai kokie nors? Ne. Iš Luko jau nebus, o iš tavęs bus? Tų tablečių kalci kokių. O kiek džiaugsmo, draugų blogai. Kiek džiaugsmo. Nu ką, kelionę į pabaigą. Pasiekėm Vilnių. Ačiū, kad žiūrėjot šitą pakatuškę. Žodžiu, iki kitų kartų.